Šiandien pamokos tema įvairūs uždaviniai. Spręsite įvairius uždavinius. Reikės atlikti pratybų sakinyje puslapyje 29 110 užduotį. Pažiūrėkime. Prisiminkite lygtis, kaip rasti nežinomą dauginamąjį, dalinį, daliklį, atėminį. Prisiminkite, kaip jūs sprendžiame. Antroji užduotis. Dalybos paliekamas arba bet. Atlikite dalybos veiksmus. Trečioji užduotis. Lotelius, kurių reiškinių reikšmė yra lyginis skaičius, nuspalvint raudonai, kurių nelyginis žaliai. Vėlgi, atlikite dalybos, būtybos, veiksmus. Sėkmės atliekant užduotis.